Prieš 3 mėnesius palikau savo bunkerį miške, kurį pastačiau po nuvirtusiu medžiu. Šiandien grįžau atgal ir rodos tai bus paskutinis kartas, kai jame miegosiu. Kaip matot, medžiai sužymėti, tad bus daromas kirtimas ir mano bunkeriui atėjo galas. Kągi, atėjau iki vietos ir rodos, kad šis kartas bus paskutinis kartas, kai miegosiu savo bunkerį. Yra šiokių tokių problemų. Matot visas šitas raudonas linijas, o mano bunkeriukas ten. Vyks medžių kirtimas ar beretinimas, tai mano vieta čia iš karto atras. Galbūt net kai žymėjo, aš manau, kad kai žymėjo, jie jau atrado ir pamatė, nes neįmanoma nepamatyti. Tai reiškia, kad po kurio laiko čia viską išgriaus, išpjaus ir teks atsisveikinti su savo bunkeriuku. Nes iš štai čia iš karto pažymėta ir mano vieta. Na, atrodo, kol kas kaip ir niekas neliesta, bet kadangi aplink medžiai sužymėti, tai jie arba čia retins, arba eis link čia, vis tiek dirbs technika. Čia neįmanoma, kad nepamatytų, o jeigu pamatys, tikriausiai ir išgriaus. Gaila, va tokia pavasario pradžia bunkeryje. Vėl tą pačioje vietoje, kaip praeitą kartą. Tik ten buvo 4, dabar 5. Tiesiai prieš bokštelį. Gerai čia medžiotojam būtų. Na kągi, pasižiūrim, kaip čia viduj viskas laikosi. O viduj normaliai. Bunkeriukas peržiemojo žiemą. Viskas kaip ir gerai, sienos visas ir, stogas. Viskas šauniai. Dar ir malkovą turėjau. Tai šiandien iš tikrųjų planas buvo darytis duris naujas, nes pirmas mano variantas nelabai buvo idealus, bet kadangi bunkerio likimas neaiškus, tikriausiai neverta dabar čia man labai užsimti. Bet, kad nemiegoti ant žemės, noriu pasidaryti būtinai lovą iš rąstų, o kadangi aš rąstus jau turiu susipjovęs nuo praeito karto, tai manau juos ir panaudosiu. Aš žiemai juos kaip tik tai pastačiau, kad jie mažiau sušlaptų. O, čia dar įšalas yra. Ne pati patogiausia lova.
Vidurinis rastas per storas, jis per labai išsikišęs, reiktų sukeisti vietą. Šiaip reikėtų daryti iš plonesnių ir daugiau, bet kadangi neaiškus likimas bunkerio, aš nebenoriu pradėti pjauti medžių, tai tiesiog iš to, ką turiu, tą ir panaudosiu. Praeitam video rodžiau kamerą, sakiau, važiuoju pastatysiu ir klausiau, ar galite atspėti kur. Tai iš tikrųjų buvau netoli savo bunkerio pastatyti, prie pačių bunkerio nebuvau, sužymėtų medžių net nemačiau, tai iš tikrųjų net nežinau, kada juos sužymėjo. Pasimiau kamerą, ką tik pažiūrėjau, yra keli video, yra žvėrių nufilmuota kažkas, aš kažkodėl negaliu play paspausti, tiesiog screenshotus matau, tai manau, pasižiūrim, ką nufilmavom. Nagi, ką čia matom, ogi gražuolis elnias su ragais, o aš po visą mišką vaikštau ir bandau juos surasti. Tai va, jūs jau matėte, aš dar ne, bet manau, kad labai geri video. Ką, lova padaryta. O, viduje turiu pasakyti šalčiau negu lauke. Na, žemė dar net įšalus truputį. Tai šiandien, aišku, miegosiu be pečiuko, nes pavasaris koks pečiukas. Kol dar geras oras, kol dar saulė šviečia, pabandom su detektoriu paieškoti. Šiaip čia yra tokia vieta. Ten tariau net pievelė yra. Ne pievelė, toks laukas be medžių. Gerai, pirmas signalas. O, pirmas radinys. Tai 7,62 kalibro gilzė. Šie šoviniai buvo sukurti dar carinės Rusijos laikais ir naudojami iki šiol. Jie buvo naudojami tiek pirmojo, tiek antrojo pasaulinio karo metu, naudoti su Mosin šautuvais ir kulkosvaidžiais, tokiais kaip DP-28. Dar ir kažkas. Dar viena. Čia labai jau senos jos. Dar ir. Dar viena. Čia šitoj vienoj pirmoj vietoj, išvys pirmoj vietoj, kuriai pirmas signalas. Vienys, antras vienys. 1, 2, 3, 4, 5 gilzės ir... Tai 9 mm šovinys, dar vadinamas Parabellum. Jis sukurtas dar 20-ojo amžiaus pradžioje ir tapo vienu populiariausių pistoletinių šovinių pasaulyje. Antrojo pasaulinio karo metu jį naudojo vokiečių kariai, dažniausiai su Luger ir MP-40. Vėliau jis paplito visame pasaulyje ir naudojamas iki šiol. Parabellum kilęs iš lotyniško posakio si vis pacem parabellum. Jei nori taikos, ruoškis karui. Tai buvo vokiečių ginklų gamybos DVM šūkis. Žinoma, aš pirmą kartą gyvenime ieškau, tai daug ko nesuprantu apie istoriją, apie artefaktus, kuriuos čia randu, nieko nelabai išmanau. Tai žinoma, kai darysiu video, montuojant jau pabandysiu papasakoti ir paaiškinti, ką pavyks sužinoti, tarkim, apie gilzės. Na, aš manau, kad čia jos nėra labai jau jaunos, čia yra tikrai senos ir koks sluoksnis, nežinau, 20-30 cm gylį.
Tai čia, antro pasaulinio tikriausiai karo laiku, taip spėčiau. Gerai, čia kažkur. Aš bandau dar, aišku, mokintis, nelabai suprantu, kaip skaityti, kaip tuos garsus klausyti, kaip suprasti būtent kurioje vietoje. Čia dar šiaip ne taip lengva, kaip aš galvojau. Kažkokie metalo gabaliukai. Tiesa, žinot ką? Aš kažkodėl linkęs dabar galvot, kad čia yra apkasai. Žiūrėkit. Va tai eina ten palei visą mišką. Va čia šitaip eina. Va taip. Toks griovys. Toliau eina. Zigzagais tokiais, ne? Tai jeigu zigzagais, tai, tikrai čia ne šiaip, kam čia? Jeigu būtų darę kokie melioracijos grioviai ar dar kažkas, tai nebūtų. Čia zigzagais eina ir gilzės. Tai čia tikrai buvo apkasai gaunas. Wow, tai vieta superinė. Va, radau kažkokius. Tiesiog plokštelės metalinės. Bet čia plokštelės metalinės gali būti, nežinau, nuo šalmo, nuo dar ko. Gerai, pasižiūrim toliau. Va, kažkas čia. Va. Gerai, bandom atkasti. Atsargiai, nesugadinant. Gali būti kažkokia tiesiog šiukšlė bus. Ir kas čia yra? Kažkokia skarda? Ar kas? Iškasiu. Va, kiek vinių iš vienos vietos. Vinius kast, pasakysiu, taip jau neįdomu labai. Bet ką padaryti? Oho. O, čia jau kažkas įdomaus. Jo, čia kažkas buvo. Apkasai, kas čia galėjo būti. Vat ir yra kirtikai kokie lygiai. Gerai, ieškom toliau. Va, vėl kažkoks skardos gabalas. O gal ir neskardos. O, va. Skarbonkai. Tie, kas užsiema šitų dalykų, papaaiškinkit, parašykit man, pakomentuokit, kaip tai būna. Atrodo, signalas vienoje vietoje, pradedi kast, čia dabar atrodo, jau aš nesuprantu. Čia visiems tai būna? Ar čia tik man taip? Išvis nieko nebėra. Nieko neradau, užsiknisau tik tai. Nesuprantu. Kartais taip lengvai randas, o kartais labai sudėtingai. Nieko, gerai, viskas vakaras, jau temsta. Gal gana čia kasinėt, gaminsimės valgyti. Taigi, ką čia turim? Metalo kažkokie. Čia dar vat metalo. Čia net nežinau, kas tokie. Kažkokie senovinė skarbonkė aliuminė. Taip, vinių. Va kiek. Tada kažkoks varžtas. Toliau gilzės. Viens, du, trys, keturi, penki, šeši. Čia nepanašu į gilzę, į šovinį panašu labiau.
ir viena neiššauta. Bemontuojant video išsiaiškinau, kad čia yra 3 rūšių gilzės. Viena iš jų vokiška 792 Mauser kalibro gilzė. Šie šoviniai buvo pagrindinė Vokietijos kariuomenės amunicija Antrojo pasaulinio karo metu. Jie naudoti su Mauser šautuvais ir kulkosvaidžiais, tokiais kaip MG34 ar MG42. Tai buvo pirmasis masiškai gaminamas smailo šovinys pasaulyje. Ši forma dvigubai padidino taiklų atstumą ir privertė visas pasaulio armijas skubiai keisti savo ginklus. Įdomus faktas tas, kad po karo Izraelio valstybė, kovodama už savo nepriklausomybę, naudojo iš Čekoslovakijos nupirktus vokiškus šautuvus ir tuos pačius Mauser šovinius. Ironiška, bet ginklai sukurti nacių padėjo išlikti žydų valstybei. Metalo gabalas ir kapoklis, ar kaip jisai vadinasi. Tai tokie tie pirmo karto radimai. Nežinau, parašykit, ar čia gerai ar negerai. Galėjau kokių monetų, bent jau kapeikų būčiau radęs, kokių sovietinių, tai visi įdomi. O čia, nežinau, šoviniai patiko ir, aišku, šitas įdomu, vis kažkas. O viniai ir metalo gabaliukai visiškai neįdomu. Na, bet taip jau yra. Atsiminiau, čiagi visai netoli, kur stovyklavau, kažkada yra padėta šerno kaukolė, aš ją radau. Aš ją pasilikau, kaip suvenyrą, kaip talismaną čia mano stovyklavimą. Tai taip ir stovi. O, čia dar ir malkų pora yra. Va, tokį. Reikia paskutiniai nakčiai nunešti, prie bunkeriuko palikti. Nes toks ir buvo planas kažkada padėti, aš vis pamiršdavau, tai nunešim dabar. Kadangi jie šitos nuvirtusius medžius irgi paims, tai čia jie nupjaus ir kelmas nukris į apačią. Nebent mano rąstai jį sulaikys. Štai čia mano nakvynės vieta. Suprantu, kol kas atrodo nekaip. Nesuspėsiu čia nieko padaryti. Grįžim trečią kartą, jeigu nesuspėsim. Gerai, aiškiai reikia nuimti viršų ir viską daryti iš naujo. Čia dar šitą viršai išdėsiu. Nu, geras dalykas, tegu būna. Nebus lovas, lova bus kitą kartą. Kol kas viską pilnai atidariau, kad trauka būtų. Nereikia atsargiai valgyti, kad smėlio nepribarėtų. Koks kaifas. Viskas idealiai. Turiu su savim vazelino ir tamponėlių. Tai pabandysim taip uždegti ugnį. Super.
prie laužiuko, prieš vakarienę atsigerkim arbatos. Žinot kokią arbatą? Manau žinot, čiaga. O, aš dar cukraus namie įdėjau ir visiškai kitas skonis. Tai kas nematėt, praeitą video radau čiagą, 6 kg buvo čiagas. Išdžiovinus liko 2,5, man atrodo tik tai. Tai filmuojant šitą video, čiagos video dar nėra išėjęs, o čiaga buvo video, kuomet Google Maps'e radau slaptą karinę bazę miškuose. Tai kas nematėt, būtinai pasižiūrėkit video. Kaip sakiau video, aš rinksiu 50 laimingųjų loterijos būdu ir išsiųsiu jums pilnai paruoštą čiagą. Išdžiovintą, jums tiesiog reikia įsipilti vandens ir gerti arbatą. O kadangi montuojant šitą video aš jau žinosiu, kiek tokių žmonių atsirado, tai manau čia ir surašysiu jūsų vardus. Tai kas matot savo vardą, parašykit man per Facebooką arba Instagramą, apsikeisim duomenim ir išsiųsiu jums čiagą. Ir ačiū draugai, kad žiūrit mane, nepamirškit prenumeruoti. O vakarieniai turėsim steikiuką. Ir turiu mišinius savo duonai, kurią išsikepsim čia pat ant laužo. Vienas mišinys yra su sezamo sėklam, o antrasis su razinam. Manau, rytoj pabandysim su razinam, o šiandien kepam su sezamo sėklam ir palyginsim, kuris skaniau. Tai kas nežinot, čia yra miltai, kepimo milteliai, cukrus ir sezamo sėklos. Kitam variante razinas. Na ir taip minkam. Žinot ką, tikriausiai šiandien su razinom valgysiu duoną, nes ne į tą įpyliau vandens. O steikui turiu štai tokias groteles. Ai, dega. Gerai, tokia ta duonytė. Manau, galim dėti šalia kepsnio. Ir pipiriukai. Štai mano vakarienė. Taip, ragaujam pirmą duonytės. Wow. Na, aš cukraus, šiaip jinai be cukraus darosi, bet aš tai cukraus įsidedu, wow, iš karto kitas reikalas su duona. O mėsa. Jūs tik negalvokit, kad aš skundžiuosi dėl šito bunkerio savo, tikrai ne. Aš suprantu, jis anksčiau ar vėliau vis tiek būtų sugriuvęs. Tiesiog negalvojau, kad tai nutiks taip greitai. Turėjau dar daug planų, idėjų, ką su juo daryti, ką nufilmuoti, na bet taip jau gavosi, ką padarysi. O, žiūrėkit, ką radau. Šerno apatinį žandikaulį. Aš iš tikro ten neradau tą viršutinę dalį, tik aš apatinės ten nemačiau, o dabar praėjo kiek laiko, suradau ir apatinį žandikaulį. Na va. Gerai, apsiprausiau. Man rytoj vandens irgi prireiks. Paklausit kam? Jūs juk video žiūrit per Velykas, dažysiu kiaušinius. Gerai, draugai, bandysiu miegot. Tikiuosi nesušalt ir susitiksim ryte. Ate.
Labas rytas. Buvo šaltoka, žemė labai įšalus, net per miegmaišį gulint jaučiasi, kaip šaltis eina. Naktį dar buvau išėjęs į lauką, reikalus susitvarkyti, tai lauke šilčiau buvo negu čia duobė šitoj. Na kągi, nusidažė. Vienas beveik nieko nepasikeitė. Va čia, kur lapus uždėjau, tai labai gerai. Liko net kodas kiaušinė. Taip, turiu majonezo. Kokie kiaušiniai be majonezo. Aš visų 4 tikriausiai nesuvalgysiu šiandien dabar, nelabai noriu. Labai gerklė šiaip skauda po nakties. Pasimsiu mažiausiai nusidažiusius, o gražiausius parnešiu namo. Tebūnie varžybos tarp manęs ir jūsų prenumeratoriai. Čia būsiu aš, čia būsit jūs. Jūs laimėjat, dabar aš, mano eilė. Aš laimėjau. Gerai. Ne, aš pralaimėjau. Jūs laimėjat. Mano abi pusės daužo. Ant duonytės majonezo užtepiau. Su sezamo sėklom geriau. Visa duona dabar sezamų sėklom skonį įgavo. Tikrai gerai. Na ką, dar vieną. Ką, liko paskutinis dalykas – atsisveikinimas su bunkeriu. Liūdėti nėra ko, visai nesenai prie upės radau labai patinkančią man vietą ir ten planuoju statyti savo naują statinį, tad laukia daug įdomių video apie statybas
kažko panašaus. O dėl šito bunkerio, na ką, nežinau, pasižiūrėsim, išliks ar neišliks, aš ar taip ateisiu patikrinti, tai parašykit komentaruose, ką jūs manot. Ar bunkeris liks, kai nupjaus medžius, ar jis sugrius. Aš ateisiu patikrinsiu ir pasižiūrėsim, koks likimas jo laukia. O dabar sakau visiems iki greito, nepamirškit palaikinti video, parašykit komentarą, būtinai prenumeruokit kanalą ir iki kitų kartų.